Sveiki, šiandien mokysimės apie procentų uždavinius ir jų sprendimą sudarant proporciją. Ir jeigu jūs sakysit, kad hei, taigi procentų uždavinius mes ir taip jau mokam spręsti, jūs būsite labai teisūs, bet kuom graži yra proporcija, tai tuo, kad ją išmokus visiems procentų uždaviniams užtenka taikinti tą pačią proporciją ir visi tie uždaviniai pasidaro labai paprasti. Prieš tai galima sumaišyti, ką dauginti šimto, ką iš procentų, ką kur apversti, neapversti, ką dalinti, ką dauginti. Vieną kartą atsiminus proporciją, viskas pasidaro labai aišku. Taigi, pamoka susidės iš trijų dalių. Visų pirma, mes pakartosime, kas tai yra proporcija ir kas tai yra pagrindinė proporcijos savybė. Antra, mes mokysimės, kaip iš uždavinio pasidaryti proporciją. Trečia, mes mokysimės tas proporcijas spręsti. Pirmoji pamokos dalis – proporcija. Tiksliau, atsiprašau, kartojimas. Ir kartosime mes pradžioj proporciją. Kas tai yra proporcija? Visų pirma, tai proporcija yra tam tikra lygybė. Ir jinai lygybė dviejų santykių. Pavyzdžiui, 3 ketvirtosios ir 12 šešioliktųjų. Šie santykiai yra lygus dėl to, kad 3 padalinę iš 4 gausime 0 sveikų ir 75 šimtasias. Lygiai taip pat 12 padalinę iš 16 gausime 0 sveikų ir 75 šimtasias. Būtent dėl to, kad šie santykiai yra lygus, ši lygybė vadinama proporcija. Dabar toliau, kas yra pagrindinė proporcijos savybė? Pagrindinė proporcijos savybė mums sako, kad mes proporcijos narius galime sudauginti kryžmai 3 su 16, 4 su 12 ir gautos sandaugos bus lygios. Pamėginkime, 3 dauginame su 16 ir tai turėtų būti lygu 4 padauginta su 12. 3 padauginę 16 gauname 48, 4 sudauginę su 12 gauname taip pat 48. Reiškia, šios lygybės yra teisingos. Tai yra pagrindinė proporcijos savybė ir jie mes šiandien remsimės, norėdami spręsti uždavinius, iš kurių gausime proporciją. Taigi, eikime į antrą pamokos dalį. Taigi, antroji pamokos dalis. Mokomės iš uždavinio gauti proporciją. Įsivaizduokime, kad aš sodinau medelius. Ir pasidinau kažkiek medelių, bet 57 iš jų prigijo. Reiškia, išleido lapus, išleido vaisius, jie ten gražus auga, kiti kažkeli galbūt netokie gražus, nelabai auga, jie neprigijo. Prigijo iš visų mano sodintų, taip pat mes žinome, kad 95% prigijo. Klausimas, kiek iš viso medelių aš pasodinau? Ir šitie du žodžiai iš viso mums sako, kad mums reikės iš esmės rasti 100% medelių. Ar ne, mes žinome 95% medelių, mums reikia surasti 100%. Ir žinoma, jūs tą galėtumėt rasti, nes tą tikrai mokate. Bet pamėginkime tą padaryti su proporcija. Nuo ko mes pradėsime? Visų pirma, mes norime užsirašyti, ką mes žinom. Mes žinom, kad 57 medeliai, tai yra 95%. Ar ne? Tai nėra minuso ženklas. Šis brūkšnys nėra minuso ženklas, todėl padėjau jį tokį specialiai ilgą. Jis mums tiesiog sako, kad 57 medeliai yra 95%, ar ne? O 100% mes nežinome, kiek tai medelių. Mūsų to klausia. Pasižymėkime tai raidė X. Taigi, mes iš esmės visą uždavinio sąlygą užrašėm į labai tokį gražų, mažą užrašiuką. Iš to mes galim pasidaryti proporciją. Reiškia, 57 sutinka su 95. Tą užrašome. Lygiai taip pat, kaip X sutinka su 100. Tą vėlgi užrašome. Ar ne? Ir jau turime iš uždavinio proporciją. Jinai mums bus naudinga šį uždavinį sprendžiant, bet antroji pamokos daly mes mokomės tik iš uždavinio proporciją gauti, todėl eikime prie kito uždavinio. Antrasis uždavinys. Įsivaizduokim, kad turime YouTube vaizdelį kažkokį, ar nebūtinai YouTube, bet kokio portalo, kur galima peržiūrėti video filmus, ir
tenai tą video 975 žmonės yra įvertinę teigiamai, o 142 yra įvertinę neigiamai. Klausimas, koks procentas žmonių mėgsta video? Ar ne? Dar kartą žiūrim, kas per klausimą. Koks procentas žmonių mėgsta video? Mums reikia, mums klausia procentas visų žmonių, ar ne? Kiek iš viso buvo žmonių? Visų pirma, reikia susižinoti tam, kad galėtume sužinoti dalį jų, nes iš esmės klausimas yra apie dalį žmonių, apie dalį, apie šią dalį, kurie mėgsta. Bet visų pirma, reikia žinoti, kiek apskritai žmonių reagavo į tą video. Ir tą mes sužinosime prie 975, pridėję 142, ar ne? Nes tiek iš viso žmonių pareiškė savo nuomonę apie video. Suskaičiuokime, kiek tai bus. Atsakymas bus 1117. Reiškia, ką iš to gavome, ogi gavome, kad 117 žmonių yra mūsų 100%, ar ne? Tai iš viso tiek žmonių išreiškia savo nuomonę. Mūsų klausia, koks procentas žmonių mėgsta video. Reiškia, mums svarbus yra tie 975 žmonės ir mums reikia sužinoti, kiek jie sudaro procento. Mes nežinome, todėl pasižymėkime tai raidė X. Tai bus X procentų. Užrašime uždavinio sąlygą trumpai glaustai, iš to galime pasidaryti proporciją. Žiūrim, 1117 sutinka su 100, lygiai taip pat kaip 975 sutinka su X. Vėlgi, turime proporciją iš uždavinio. Dabar jau galime šią proporciją spręsti. Eikime į trečią pamokos dalį. Taigi, trečioji pamokos dalis. Sprendimas uždavinių, ar ne? Prisiminkime, pirmas uždavinys. Sodinau medžius, 57 iš jų prigijo ir tai sudarė 95%. Klausimas, kiek iš viso medžių sodinau, ar ne? Klausimas apie 100% medžių. Iš uždavinio susidarėme proporciją, dabar mes mėginsime ją spręsti. Ir ją spręsime naudodami pagrindinę proporcijos savybę. Kokia yra pagrindinė proporcijos savybė? Ogi tokia, kad kryžminių narių sandauga yra lygi. Pamėginkime. 57 kart 100 yra tas pats, kas 95 kart x, arba tai yra tas pats, kas 95x. Apsukime lygybės pusės vietom. 95x lygu 5700. Apsukau tam, kad tiesiog patogiau visuomet x'us turėti kairėje. Dabar reikia spręsti lygtį. Kaip mes sprendžiam tokią lygtį, mums reikia panaikinti šitą skaičių. Kaip mes jį naikinam, mes abi lygties pusės dalinam iš 95. Žiūrim, ką turim. X lygu 5700 padalinį iš 95, gauname 60. Ką reiškia šitas skaičius? 60 medelių iš viso pasodinau. Taigi, turėjom proporciją, gan paprastai išsprendėm uždavinį. Eikime prie kito uždavinio. Taigi, antrasis mūsų uždavinys buvo toksai. Mes turėjom kažkokį vaizdelį, kurį mėgo 975 žmonės, nemėgo 142. Klausė mūsų, koks procentas žmonių mėgsta video, ar ne? Susidarėme proporciją, beliko ją spręsti. Spręsime vėlgi pagal pagrindinę proporcijos savybę. 117 dauginame su x. O 100 dauginame su 975. Atlikę daugybą turime, kad 117x lygu 97500. Mums reikia atsikratyti šito skaičiaus prieikso. Kaip mes tą darome? Mes abi lygybės pusės daliname iš 117. Atsakymą gauname x lygu, apytiksliai lygu netgi, 87% ir 29%. Reiškia, maždaug toks procentas žmonių video mėgsta. Taigi, įtariu, kad jums gali atrodyti, kad su proporcijom yra sunku ir galbūt bereikalinga čia tiek daug rašyti tam, kad išspręstume paprastus procentų uždavinius, bet patikėkit, visi procentų uždaviniai su proporcijom išsisprendžia puikiai, užtenka užsirašyti va šitą va dalykėlį, reiškia visą sąlygą užsirašyti
Labai paprastai, tada susidarom proporciją ir lygtį spręsti užtrunka pusę minutės daugiausiai. Labai paprasta, tikrai nesusipainiosit. Taigi, linkiu sėkmės spręsti procentų uždavinius su proporcijom.